Hello, darkness, my old friend. Ow! Galo. Gerai, užartau. Gerai, Marek reloado, jis valgo. Pasihylė. No! Sorry, I fainted it. Hello! Gerai užmušė vieną. Pasigydik, nes aš čia sužeistas, bet jisai su jėtim. Tuoj. Gerai užkartau. Sargiai. Čia į tave, ne? Gerai, tas galim. Lol. Thank you.
I'm out, Charlie. Horrible take. Nukirsim. Jis jam nedaug gyvybių. Atėnu. Įlipo į spastą. Savo turbūt. See ya. Nukrito. Ten dar yra žmonių. Pabėgsi? Jo. Nes man trys keliai. No. You shouldn't do it. You know it's your fault. Come on, don't you start.